Sveiki. Sveiki. O, sveiki. Sveiki. O. U. A. Tripaloski, tripaloski. O, sveiki. Kur važiuojam? Į stotį. Ką ten? Autobusą. Kur važiuojam? Į Elektrėnus. Ką ten? Važinėti ir maudytis. Sveiki. Sveikas. Matau, tu važiuoji kažkur. Kur mes važiuojam? Į Elektrėnus. Ką ten? Važinėti ir maudytis. Ir viskas? Ir viskas. Nu ir gerai? Labai. Vaizdas. Tu iš to galiu powerbanką. Powerbanką iš to gerai. Teikit. Traukiniai. Traukiniai. Powerbankas. Jau iš Vilniaus būsim, ne? Jo, iš Vilniaus, ne iš Vankos, gal būsim. Tai va, sveiki. Mes atvarėm į Elektrėnus skateparką. Gečius šluoja. Dabar sušluosim, nes labai dachuja akmenukų. Ir važinėsim ir eisim maudytis. Va, paspirtukai. Va, šluoja maladėts. Geras šlavėjas. Šluos viską. Po to padarysim porą klipų. Ir važiuosim, varysim maudytis. Dar reikės suverst paspirtukus, skūtus. Nes labai kliba, bent jau mano. Aha, labai geras rutestas. Aš šluoju. Jis šluoja. O ką šluoji? Šluoji. Taką? Parką? Nu va. Karočiui, 25 laipsniai šilumos ar karščio, nežinau, turbūt, kad jau karščio, nes neįmanoma važinėt. Apspilvėm galvas su vandenuku, nusėmėm batus, nes neįmanoma. Ir sėdim pavėsį, nežinom, kad ryta reikės maudytis. Karočiui, aš pasiduodu. Taigi, kadangi gečas šluoja, tai aš sumaniau užstatyti timelapsą, kaip jis šluoja visą parką. Nupirkit jam medalį už tai, kad jis šluoja. Davai, gečai, vipa, be batų, be kojinių. Ja. Ei, eik tu. Kui. Easy. Easy? Karšta, ble. Davai, vipa per tą. Ne. Bliama, kaip jūs žinot, kaip karšta kojom. Eina šikt. O, tai čia tipo viskas? Aš filmuoju skaitinu koją už tokį šūdą. Davai kokį gepą, nors šie man jį filmuoju, nes abie šūdą malą. Tai va. Sveiki, šeidim Elektrėnuose. Karšta. Čia Elektrėnuose iš dviese. Plius koks 100 laipsnių. Čia peršku. Čiut nenumiriau. Tu kuro kaip karšta. Apsakykit nuomonę apie šitą orą. Karšt, neišpasakytas. Manoma važinėt? Ne. Eik tu šit. Tai maudytis reikės varyti, ne prakaituoju visą. Vat gečas irgi miršta. Varysim tai maudytis. Ką mes čia perkam? Ką mes perkam? Vandenį. Mes negalim išgyvent laukia. Mes buvome tarp kitko įsimaudyt, ne? Buvo toks šaltuvės, bet po to, kai lindom žiauriai gerai. Žiuosime į parką, va turim. Nu ir galiu. Gerai, manau išgyvensim. Užteks gal? Nu porio valandėlį. Ne, čia stato. Šau. Šau. Yra. Va. Ačiū. Tai gal paveši? Jau. Kaip gyvenimas? Super. Super. Tai gerai, idėjai. Tu idėsi? Ai, ne. Kiek valandų?
13.7. 13? Jo. O, tai normaliai. Važiuojam. Ai, čia labai patogu. Ką? Taip, užmeta į šoną mane. Vat. Užmeti į šoną, toksai. Taip, o, dabdalys ten nunešina. Koks elektrienų geras kelias. Tyras. Mes gersim tyrą. Tyrą vandenuką. Oi, bet dabar gerai, kaip nusimaudėm. O, vos nemiriu. Labai gerai, nes nekaršta. Nieko parke nėra. Tai va, kaip sakoma, nieko nėra parke. Tai yra zajabys. Geras jūs parkas šie elektriniškai. Visai neblogas. Įdomu, dabar pavėsio nebėra. Mums reikia kažkokio kito pavėsio ras. Nes šiandien mirtys, jie. Kiek šlapint rūbus. Nu, tai kaip sakoma, mirtys. Davai pargauti tyrą. Koks ten pareklamuok? Tyras. Negazuotas. Stalo vanduo. Kvepia kaip vanduo. Įsijausk. Nu. Net pravirkti. Geras vandenukas. Gizės negaliu. Nevergau? Sunku, pats paragauk. Jo, va taip. Nu kaip vandenukas. Vandenukiškas. Daug užsūks. Ne. Ai, ne, dar. Ne. Dar vieną. Ja. Atvažiavom į Hesburgį, į elektrienų Hesburgį. Kaip sumuštinis? Nu, taip, suais, ane? Jo. Kaip sostiniečių, tai suais. Nu, taip, galėjo būti geriau, ane? Galėjo. Atsigeru, kol aš paragau praktinį skanį. Nu, nu taip. Ne, kol gera, kol gera. Gera? Sostiniai. Nu, tai gerai. Aš dabar irgi eisiu pavalgyt. Gal po to pafilmuosim kažką. Kut videoskų. O, sveiki! Papadėjau. Nu ką, važiuojam į parką? Važiuojam į parką. Turim... Vablėt! Atsigersiu Hesboro gerą Coca-Cola'us. Važiuosime į skate parką, bandysime padaryti klipų, bet... Kiekimės, padarysime. Kiekimės. Važiuojam iš miesto. Su šūdo. Privažiavom su kasto namus. Su kasto namai. Jie. Apsimyžau tikrai. Jie. Ne. Sveiki. Fanta. Jo. Reklama. Hesburgeri. New taste. Fanta. Orange. Jo. Let's test it out. Nežinau. Nu taip, kaip sostininiui. Ne. Nu sueis. Nu mes turim su fotkinę, nu. Mūsų čia skraido. Dabar padarysim porą klipukų. Vat, gečas jau nusiteikęs raidint. Saulė pasislėpė. Galime bandyti kažką padaryti. Bet jokio hardscore nedarom. Jisai pirmas pradės kročio daryti savo triukus. Sveiki. Aš tai atsigersiu. Kokie įspūdžiai? Super. Kodėl? Nes ten išeina. Davai. Žia, profas. Eik tu. Negėda. Žia. Neipis. Palam, pažiūrėk, kiek laiko mums liko, mes jau toj turėsim išvažiuoti. Jau, filmuoji. Vypa. Dabar double. Aš grypsai, efik.
Nu ir dabar triple. Labas. Nebuvo, o kur, mūsiukai visokie, audukai. Vai, daryk. Kiklėsas paėmė mano paspirtuką, nes jam slysta gripsai. Oi, tu, na. Eik tu, na. Eik tu, sau. Eik tu. Jungle, Mike, oblia. Jau važiuosimas. Jau važiuosimas. Kiek kas dabar žiūrom, kas dabar dės. Važiuom. Ei, va, paimk. Va, važiuojam į Elektrėnų žiedą. Pasiimt striuką, žiūrom. Blia, briklipas. Kur? Čia. Čia? No. Čia atsitraukt. Pabėgam į šalį. Gerai, prašau. Easy. Į Vilno. Naša Vilno. Naša Vilno. Padarysim klipų, turbūt VB. VB. Parko įspūdžiai neblogi. Kročias skilučių, bet sakė patvarkys, tai gerai. Sveiki. Sveiki. Kur važiuoji? Važiuojame į Vilnų. Ką namė? Ai, parką, gal ir valysim? Jo, valysim į parką. Jie būnelis. Nes taip atrodo, kad ten gali būti lietučio, bet gal ne. Ne liet, tada viskas normaliai, tada valysim. Pastengsim dėl random sheet padaryt. Video skudar. O, sveiki. Kur mes? Baltajam tyliai. Baltajam. Ką dėl važiavam? Kurva. Po varginačius keliaunės. Saulėlidis. Norėjom namučio, bet dėl jūsų žiūrovai mes sumanėme padaryti porą klipukų. Šiajame baltajame tilte parke. Šiajame baltajame tilte. Va. Yeah. Čia dabar gečias parodys klasę. Fingerwipo. Jo. Tikrai padarys. Labą dieną. Minėjaukas, nu nuai. Šiambarą. O, driftą, blėt. Tai, kitas parodė klasę dar. Klasę? O, blėt, skauda, kurva. Ne. Davai. Ai, šuolis koksai. O, ble. Paėjo. Taigi, gečias mus palieka. Nusprendė važiuoti vienas. Važiuoju namo. Eisim globalinti. Ant CS'o. Tai random sheet, davai pasubscribinkit. Su gero. Palaikinkit. Ir viso gero. Gerai, šeimininkai. Su gerai, šeimininkai.